Šventasis Rapolas Kalinauskas, karys ir karmelitas. 1835 metais Rapolas Kalinauskas išvydo pasaulį rugsėjo 1 dieną. Vilniuje matematikos profesoriaus Andriaus Kalinausko ir Juzefos Polonskos šeimoje. Pakrikštytas Juozapo vardu. 2. Motina mirė praėjus keliams savaitėms po jo gimimo. Mažai Juozapą auklėjo motinos sesuo Viktorija, kurią vėliau berniuko tėvas ir vedė. Sulaukęs 9 metų, Juozapas pradėjo mokytis Vilniaus aukštuomenės institute, kuriame profesoriavo jo tėvas. Juozapas pasižymėjo gabumais ir pavyzdingu elgesiu. Institutą baigė 1850 metais aukso medaliu. Pamaldžiai auklėtas, jaunuolis juto pašaukimo kunigystėje, bet tėvo patartas ėmė siekti aukštojo mokslo. Tuo metu nebuvo lengva pasirinkti studijas, nes po 1795 metų LDK padalijimo Vilniaus ir Lenkijos universitetus Rusijos valdžia buvo uždariusi. Tad Juozapas Kalinauskas pradėjo studijas Žemės ūkio akademijoje Horkuose. Netoli Oršos studijavo zoologiją, chemiją, agrikultūrą ir apikultūrą, tai yra bičių auginimą. O vėliau perėjo į Peterburgo karo inžinerijos akademiją, kurią baigė 1859 metų leitenanto laipsnio. Vėliau nekartą galėjęs dėl tokio pasirinkimo. Atsiminimo rašė, kad laiko savo jaunystę prarasta. Leitenantas ir kariuomenės inžinierius. Kalinausko studijos Peterburgė sutapo su Krymo karu 1853-1856 metai. Jis buvo paskirtas kariuomenės inžinieriumi ir pasiūstas į Kronštatą ginti Peterburgą nuo anglų puolimo iš jūros pusės. Disciplinuotas ir pareigingas Kalinauskas pamažu kopė karinės karjeros laiptais. Vėliau, išlaikęs egzaminus, buvo paskirtas toje pačioje akademijoje matematikos mokytojų. Gyvenimas svetur, nors sėkmingai besiklausantis, buvo gubinas vidinių krizių. Kalinauską kankino tėvynės ir gimtinės ilgesys, negalėdamas patenkinti vidinių sielos poreikių, ieškojo nusiraminimo knygose ir pasilinksminimuose su draugais. 1859 metais Kalinauskas buvo išsiųstas projektuoti ir tiesti Odesos Kursko geležinkelį. Nuo šalios vietovės po Peterburgo atrodė tarsi ramybės oazė. Tačiau 1860 metais geležinkelio statybos darbai nutrūko dėl finansinių sunkumų. Ir leitenantas Juozapas buvo paskirtas į Lietuvos Brasto tvirtovės statybą. Tuo metu Kalinauskas priėjo prie išvados, kad tikėjimas gali ir turi būti jo gyvenimo pagrindas. Susižavėjęs Dievo meilė, tai yra, kuri visiškai atsiduoda mums, Juozapas pasiryžo visiškai atsiduoti Dievui, tarnaudamas artimui. Tai jis išreiškė maldą. Dieve, jei man dar skirta gyventi, leisk gyventi tau. Saveis laikė kitų tarnų. Treji Lietuvos Brastoje praleisti metai nebuvo lengvi. Kalinauskas pajautė sunku kataliko gyvenimą Rusijoje. Nepaisydamas sunkumai, kūrė sekmadieninę katalikų mokyklą, kurioje pats mokė, ribojo savo išlaidas, kad galėtų padėti tos apylinkės vargšams. Lietuvos Brastoje rūpinasi apleistų amatininkų jaunimo kaliniais dirbusiais tvirtovėje. Brastoje pasiekė pirmosios žinias apie sukilimą. Nenorėdamas kovoti prieš savo tautiečius, Kalinauskas pasitraukė iš carinės kariuomenės tarnybos ir įsitraukė į 1863 metų Lietuvos ir Lenkijos kilimą. Šį ryštą jis laikė savo kaip krikščionio pareigą tėvynei. Dar studijuodamas Peterburge, Kalinauskas susipažino su kai kuriais būsimaisiais sukilimo vadais – Zigmu Sierakausku ir Jaroslavu Dobrovskiu. Jie kalbėdavosi apie lenkų literatūrą, galimybės atgauti nepriklausomybę, visuomeninės reformas, valstiečių įsitraukimo į kovą.
Sukilimo vadovybė Varšuvoje paskyrė Kalinauską Lietuvos vykdomojo skyriaus karinės sekcijos viršininku. Jis suprato, kad sukilimas pasmerktas žlugti, bet rėmė jo tikslą. Jis sakė, šaliai reikia dirbti, o ne lieti kraują. Per daug aišku, kokia kova bus be ginklių žmonių prieš Rusijos vyriausybės jėgą, kuri turi milžinišką ir stiprią armiją. Kalinauskas dalyvaudamas sukilime siekė bent išvengti nereikalingų aukų. Pasinėręs į sukilimo reikalus, Kalinauskas sykiu išgyveno ir labai sudėtingą dvasinių permainų laikotarpį. Po 10 metų pertraukos atlikęs išpažinti, grįžo į bažnyčios prieglobstį. Nuo to laiko kasdienė malda. Išpažintis kas savaitę. Komunija jam buvo nebeatsiejama Kalinausko gyvenimo dalis. Caro policija gan anksti pradėjo domėtis Kalinausku. Jis buvo suimtas tėvų namuose. Bijodamas, kad į bylą nebūtų įtraukti jo artimieji, prisijėmė kaltę ir tardymo komisija paskelbė mirties bausmę sušaudant. Tačiau vėliau bausmė buvo pakeista į 10 metų katorgą Sibire. Dar laukdamas nuosprendžio buvusiame Dominikonų vienuolyne įrengtame kalėjime organizavo savo gyvenimą pagal vienuolyno regulą. Atsiminimuose Kalinauskas rašė, pasidariau dienotvarkę visai dienai, keliausi 5 ryte, pirmiausia malda, po to meditacija. Kai gaunu mąstymo knygas, labai nusiraminu. Mano celės langas atsiveria į 4-kampį kalėjimo kiemą, iš kurio vienos pusės Šventosios dvasios bažnyčia, joje anksti ryte aukojamos mišios. Praverdavo mažą langelį ir galėdavo džiaugtis šventomis mišiomis nuo pradžios iki pabaigos. Su daugelio kitų tremtinių Kalinauskas pateko į Usolės druskos kasyklas. Fizinis, emocinis ir dvasinis diskomfortas, kurį patyrė šiame nuošaliame miestelėje, dar labiau priartino Kalinauską prie Dievo. Jis nusprendė kiekvieną atokvėpio minutę skirti pasiruošimui vienuolystei. Tobulino užsienio kalbų įgūdžius, domėjosi bažnyčios istorija, skaitė Augustino išpažinimus, Kristaus sekimą ir kitas knygas, siunčiamas namiškių. Čia būdamas sužinojo ir apie karmelitus. Juozapas taip pat buvo atrama savo likimo broliams. Draugai tremtiniai Kalinauską laikė šventų vyrų ir savo kūrybos litanijoje meldėsi. Per Kalinausko maldą gelbėk mus viešpatį. 1866 metų balandžio 16 dieną amnestija Kalinauskas atleistas nuo katorgos darbų po poros metų ir nuo visų priverčiamųjų darbų. Iki 1872 metų gyveno tremtyje Irkutske. Čia atliko meteorologinius tyrimus Rusijos geografijos draugijos Sibiro skyriui. Taip pat dalyvavo žymaus profesoriaus Benedikto Dybovskio mokslinėje ekspedicijoje prie Baikalo. Vėliau Juozapas pradėjo mokyti tremtinių vaikus ir pagelbėjo garsiajam Sibiro klebonui tėvui Kristupui Švernickiui rengti juos pirmai komunijai. Draugystė su tėvu Kristupu dėka gyveno turtinga dvasinį gyvenimą, daug skaitydavo teologinės literatūros, dažnai priimdavo sakramentus. 1874 metais sulaukė laisvės dekreto, galėjo persikelti į Lenkiją, bet neturėjo teisės gyventi Lietuvoje. 1874 metais balandį paskutinį kartą susitiko su savo šeima Vilniuje. Atvykęs į Varšuvą, apsigyveno netoli savo brolio Gabrieliaus. Pro langą galėjo matyti basųjų karmelitų bažnyčią ir vienuolyną. Atvykęs į Varšuvą, Kalinauskas gavo pasiūlymą būti kunigaikščio Vladislavo Čartoriskio gyvenusio emigracijoje Paryžiuje sūnaus Augustino auklėtojų. Paryžiuje Kalinauskas užsibuvo neilgai, nes dėl jaunojo auklėtinio ligos teko daug keliauti. 3 metų gyveno įvairiose miestuose ir vietovėse Šveicarijoje bei Italijoje.
Tuo metu Juozapas stengėsi perteikti Augustinui aukščiausius dvasinius idealus ir mokė fizikos bei matematikos. Kiekvieną dieną dalyvaudavo šventose mišiose. Daug mėlėsi studijavo Augustino Teresės, Švento Grįžiaus Jono bei kitų dvasios mokytojų veiklos. Daug bendraudamas su įvairių vienuolijų narys domėjosi vienuolinių gyvenimu. Aplinkybės susiklostė taip, kad netrukus ir mokytojas ir mokinys tapo vienuoliais. Kalinauskas 1877 metais Liepos 15 dieną įstojo į Basųjų karmelitų vienuolyną ir pradėjo noviciatą Grace Australijoje. Lapkričio 26 buvo įviltas į karmelitų abitą ir gavo vienuolio vardą. Tapo brolis Švento Juozapo Rapolas. Po pirmųjų įžadų išsiųstas į konventą Vengrijoje gilinti teologijos bei filosofijos žinių. 1881 metais, lapkričio 27 dieną, davė amžinuosius įžadus ir išvyko į vienintelį po vienuolynų naikinimo Lenkijoje išlikusi karmelitų vienuolyną Černoje prie Krokuvos. Čia netrukus gavo kunigystės šventimus. Vienuolynės atgimimas. Tapęs tėvas Rapolas 25 metus ėjo daug atsakingų pareigų provincijoje ir vienuolynuose. Buvo Černos vienuolyno vyresniuoju, provincijos patarėjo, Basųjų karmeličių provincijos vikaro, vienuolyno Vadovicose vyresniuoju. Augant pašaukimams Vadovicose pastatė naują kolegiją ir gražią Juozapo bažnyčią. Jis teigė daug katalikiškų organizacijų Lenkijoje ir Ukrainoje. Vienuolynus Priemyslę ir Lvove 1892-1907 rinko medžiagą apie motinos Teresės Marchoskos 17 amžiaus karmelitės gyvenimą, kad ji būtų paskelbta palaimintoje. Taip pat parašė 4 tomų istorinį veikalą apie visų karmeličių vienuolynės Lenkijoje, Lietuvoje ir Rusijoje. Jo plunksnai priklauso nemažas laudinio pobūdžio leidinių. Išsiskyrė pamaldumu, apaštaliniu uolumu, buvo vertinamas kaip geras dvasios vadovas. Ypač pabrėžė atgailos sakramento reikšmę. Tėvas Rapolas tiek daug laiko praleisdavo, klausydamas išpažinčių, kad buvo vadinamas išpažinties kankiniu. Rodė vienuolyno gyvenimo pavyzdį. Rūpestingai tvarkė vienuolyno reikalus, stengėsi kuo tobuliau atlikti patikėtas pareigas. Tačiau gyvenimo laikrodis, tai yra laikas, jau skaičiavo paskutinės minutės. Daug iškentėjęs, skausmingai pažinęs Dievo sukurtą į pasaulį, išdalijęs save žmonėms, rodydamas jiems kelią į asmeninį nemirtingumą, 1997 metais lapkričio 15 tėvas Rapolas iškeliauja amžinybę. Palaidotas Černos vienuolyno kapinėse. Kapas netrukus ėmė garsėti stebuklais ir išgijimais. Popiežius palaimintasis Jonas Paulius II paskelbė tėvą Rapolą palaimintojo Krokuvoje. 1983 metais birželio 22 kanonizavo Romoje. 91 metais minint Kryžiaus Jono reformavusio karmelitų ordino 400 mirties metinės.